Jonas Šliūpas. Žymaus lietuvių nacionalinio atgimimo veikėjo, aušrininko, pirmojo Palangos burmistro Jono Šliūpo memorialinė ekspozicija įkurta name, kuriame jis gyveno iki 1944 metų. Ekspozicija supažindina su pagrindiniais Šliūpo gyvenimo ir veiklos faktais, pristatomos svarbiausios jo politinės veiklos momentus, atspindinčios fotografijos. Šliūpo darbo kambaryje ir svetainėje atkurtas tarpukario Lietuvos inteligento namų interjeras. Kita ekspozicijos dalis skirta 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios lietuvių tautinio judėjimo, lietuviškos spaudos bei Palangos miesto istorijai. Šliūpo vizitai į Palangą, o vėliau ir jo veikla buvo svarbi kultūriniam, ekonominiam ir politiniam kurorto gyvenimui. 1929 metų rudenį Šliūpas vedęs palangiškę Grasildą Grauslytę, nusipirkę sodybą su žemės klipu, įsikūrė Palangoje. 1933 metais Šliūpas tapo pirmuoju miesto burmistru. Su pertraukomis dirbo iki 1941. Jo iniciatyva Palangai iškovotos pilnos miesto teisės, jis rūpinosi visais Palangos miesto reikalais, miestiečių teisėmis, derėjusi su elektros stoties savininke Gutmanienė dėl pigesnių elektros įkainių. Burmistras pradėjo įgyvendinti naująjį miestų žemių įstatymą, rūpinosi gimnazijos steigimu, mokyklos statybą, ambulatoriją, senelių prieglautą, vaikų darželio, viešosios bibliotekos įkūrimu. Siekė reprezentuoti kurortą. 1933 metais Palangoje vykusiame Lietuvos skautų sąskrydyje lankėsi skautų organizacijos įkūrėjas Baden-Powellis su žmona. Lietuvos skautų šefas prezidentas Antanas Smetona, jo žmona ir daug kitų garbingų svečių. Šliūpas surašė iškilmingą priėmimą, pasakė sveikinimo kalbą, vertėjavo. Jis rašė ir leido knygas, iš jų paminėti nuo šios – Tikri ir netikri šventieji, lietuvių, latvių bei prūsų mitologija, katalikų bažnyčios veikimas Lietuvoje, senovės ir viduramžių medicinos istorija, palyginamoji pasaulio religijų istorija, du žymių darbuotojų Lietuvos naudai Juozas Zauka ir kunigas Aloizas Šliūpavičius, dievų sutemos, dievo idėjos raida arba evoliucija. Po 1938 metų gegužės 10 dienos gaisro operatyviai rūpinosi jo padarinių likvidavimu ir atkuriamaisiais darbais. 1940 metų Liepos mėnesį bolševikinė okupacinė valdžia atleido Šliūpą iš Palangos burmistro pareigų. 1941 metų birželio mėnesį jis vėl pradėjo eiti šias pareigas, bet vokiečių okupacinėse įstaigose protestavęs prieš neteisėtą žydų gyventojų išnaikinimą, iš pareigų buvo pašalintas. 1944 metų rudenį daktaras Šliūpas su šeima pasitraukė į Austriją. Šis pasitraukimas iš Lietuvos Šliūpui buvo ne pirmas, persekiotas dėl veiklos Aušroje, 1884 metais per Liepoją atvyko į Palangą. Tarpininkaujant kunigu Jurgaičiui, Palango žvėjai jį slapta nugabeno į Klaipėdą, iš kur pasiekė Hamburgą, vėliau JAV. Įamžinant Šliūpo veiklą Palangoje 1989 metais įkurta daktaro Jono Šliūpo memorialinė sodyba, o 2003 metais šalia sodybos atidengtas paminklas daktarui Jonui Šliūpui, skulptoriai Toleikis, Lukoševičius, architektė Galdikienė.